Uostamiesčio universitetas sulaukė svečių iš vidurio Lietuvos. Gausus būrys moksleivių iš Kėdainių šviesiosios gimnazijos lankėsi jūrų technikos fakultete, kur galėjo patirti Klaipėdos universiteto studentų kasdienybę. Fakultete jie aplankė tris laboratorijas, kuriuose išbandė jūrų techniką, trumpam tapo chemikais ir stebėjo robotų kovas. Laivavedybos laboratorijoje moksleiviai susipažino su laivo simuliatoriumi ir patys galėjo tapti milžiniškų laivų kapitonais. Moksleiviai pabandė įvesti tanklaivius į Klaipėdos jūrų uostą. Šioje laboratorijoje moksleivius su kapitono profesija supažindino profesorius habilituotas daktaras Vytautas Paulauskas. Jis dalinosi ne tik teoriją apie kapitono profesiją, bet ir savo paties asmeninę patirtimį bei prisiminimais. Gimnazistas Auris, gavęs galimybę pastovėti ant kapitono tiltelio, dalinosi įspūdžiais su Laidos universitetai LT komanda. Sekėsi gan neblogai, patiko. Manau, privertė susimąstyti apie būtent mokslus čia. Chemijos laboratorijoje moksleiviai padedami dėstytojos atliko cheminius bandymus. Patys gamino tirpalus ir nustatinėjo jų savybes. Susipažino su laboratorijos inventoriumi ir pagrindiniais darbo įrankiais. Na, o vėliau moksleiviai stebėjo sumo robotų kovas ir klausėsi studentų pasakojimų apie kuriamus ir jau sukurtus robotus, jų savybes, techninės galimybės ir pasiekimus. Po apsilankimo fakultete gimnazijos moksleivės dalinosi įspūdžiais, kas labiausiai patiko laboratorijose ir džiaugiasi ekskursiją. Visas tas mechanizmas, į kurį mes žiūrėjome ir kad gali pats eiti, pabandyti, vairuoti, išties gan įdomu, aš pirmą kartą gyvenime mačiau tokį dalyką. Manau, kad būtų naudinga, jeigu tarsi tiem, kurie norėtų būtent čia studijuoti pagal tas specialybės, kad jie žinotų, kad čia yra nauja įranga, tinkama mokytis, studijuoti ir patirti, tarsi nežinau, tos bandymus. Šviesiosios gimnazijos moksleiviai gavo puikią galimybę pamatyti universitetą iš vidaus ir susipažinti su juos dominančiomis specialybėmis. Visi besidomintys yra kviečiami sekti šio pavyzdžių ir susipažinti su galimybėmis ir keliais, kuriuos gali pasiūlyti Uostamiesčio universitetas.